Labas, labas, sveiki atvykę į atostogų vlogą, kuris, manau, gausis tikrai nuotaikingas, fainas ir, manau, su visai įdomiais atsiliepimais. O kadangi mūsų atostogos į pabaigą, už keletas valandų laukia mūsų skrydis į Lietuvą, į namus, tai, žodžiu, linkiu jums gero žiūrėjimo ir pradėkime šias atostogų vlogą nuo pačios pradžios. Na ką, tačiau, bet kiek labai tyliai, nes mano Lietuvą mėga. Pasiimti tokį vežimėlį, tiesiog nemokamai pasiemi ir jeigu norisi kažkur pavaišyti ar pabaigdyti ar laukia kažkoks ilgesnis skrydis, kur reikia palaukti, labai geras sprendimas. Visais nervais kažkas užsimygdė, žodžio, nežinau, nuor vis jaučiasi labai labai smarkiai. Pamėgoti per šiandien, iš vis buvo laikrodis rodyti 3 valandas per šią parą. Tai žodžio, kol kas vyras nuėjo numerį tikrinti raktų. Ir nežinau, ar čia duoda kažkoks visiškai nuovargis, nemėgojimas, dabar vyras nuėjo imti raktų, nes sakė, nu, antra čekinas, bet pirmą valandą galite ateiti pasiklaudyti, gal jau bus paruoštas kambarys, o mes jau čia buvom 11 valandą, tai žodžiu, laukiam ilgai ir nuobodžiai, pavalgyti yra kur, bet nežinau, ar čia sakau, ar čia tas nuovargis ar ką, bet aš įspūdžio neturiu kažkokio mega super wow, už vyro apkalbėjom. Bet stengiuosi, kad dažniausiai išlaikyti pozityvą, bet ne visą laiką tas pozityvas išsilaiko. Tai nežinau, tikriausiai reikia šiek tiek pailsėti, nusiprausti, žiūrėti karštą. Na, nežinau, kur atvažiavom, tai esmė tame. Bet gal nereikia iš tos knygos tokio viršelio spręsti
Šiaip viršelis net neblogas iš tikrųjų yra, bet sakau, atrodo, žiūrė visur ir viskas nervuoja, nes karšta, vaikas nervuojasi, visur eini kažkas ne to, laikia laukti, žodžiu, su kuprinėm tasaisi tom. Tai vat šitas dalykas turi minusą, kaip anksti atvarai ir čia kino turi ten po pietų tik tai. Ir dar ką norėjau pasakyti, kad iš pirmo įspūdžio, tai bent jau va, prieš 2 metus priėjom Kalygin, tai buvom Gural premjerė. Pagal viską jis turėtų būti labai panašaus lygio, žaluma ir visi kiti dalykai. Nu, kažkas yra panašaus, bet pagal visą tai, pagal pirmą įspūdį bent jau, dar nebuvau kambariuose, nežinau, ko laukti. Tai kol kas Guralas mums laimi pirmoji tikrai vietoj iš to, kur buvom. Bet pasižiūrėsim, gal pasikeis kažkokią nuomonę, nežinau. Gal. Tai kas liečia vaikiškas zonas, tai pavyzdžiui, tikrai yra ką veikti. Nežinau, ant kiek čia girdisi. Tikrai fainos zonos. Tiek didesniems, tiek mažesniems. Yra tikrai ką veikti. Plus dar tenai yra viena zona. Ir man, pavyzdžiui, labai didelis pliusas buvo tas, kad va ten yra suaugusių baseinai. Čia yra veiktoj pačioj zonoj vaikų baseinai. Ir yra arti susisiekimas toksai. Nes patogu tuo atveju, kad tarkim vienas iš tėvų pasilieka čia, nes pavyzdžiui, kai buvo Guralė, mes turėdavo eiti pakankamai toli, kad patekti, nu aišku, ten būtų ramesnė zona, bet čia yra vat suaugusių zona, kur galima irgi labai smagiai praleisti laiką, bet tikrai pakankamai didelis lotas baseinų, plus dar ten yra baseinai. Ir kalbant apie susisiekimą, čia vaikų zona, čia bendra zona ir apskritai nemaža teritorija ir čia jau yra valgomojo zona ir ten eini jau papietauti, pavakarieniauti ir papusryčiauti. Tai galbūt iš visos zonos apgyvenimo vietų nesirinkčiau galbūt būtent šitos. Tai kad yra pakankamai didelis triukšmas. Mes esam pasirinkę tolimesnę, bet mums arčiau jūros. Ir mes esam per tokį va toje vietoje, tokį viduriuką galima sakyti. Kalbant apie teritoriją, tai tikrai žalia, graži teritorija, prižiūrima, tikrai nieko negaliu sakyti, ten yra jūra, vėl čia yra dar vienas baseinas, čia yra vaikiška zona, o čia jau valgomasis, nu toksai labai įspūdinga pati zona ir pirmas įspūdis galbūt smarkiai mus, nu ne tai kad smarkiai apgavo, bet tikrai labai, tikrai smagiai čia gaunas mums ir ten dar yra vaikų zona. Guralė, aišku, mes turėjom ten ir darželį tokį, vadinamą, taip vadinamą kindergarten. Bet čia mes neturim, bet kol kas nesiskundėme, tikrai smagiai. Nu ką, pradedam rumtūrą. Rumtūras. Man labiausiai patinka ant vieta yra va šita. Va, gražu. Vone, nu toksai. Sau, bet va šita vieta tikrai graži ir... O, visko, ko reikia, čia darysim. Unboxing. Taip, pasitinka mus gražiai. Sužinau, gimtadienis tavo šiandien. Mano gimtadienis, ne mano gimtadienis šiandien. Žodžiu, viskas kol kas tikrai kambarys nenuvilia labai smarkiai ir mes turim kur išėjimą, mes turim išėjimą, matom jūrą ir ramę zoną turim, kur ir prašym, nes su vaiku tikrai nesinori, kad būtų kažkokia labai apkrauta zona. Na ką, diena, nu ne visai pabaiga, bet tiesiog jau vakarienės metas, šiek tiek pabiškį ruošimės vakarienį, bet tiesiog negaliu atsigrožėti tuo vaizdu, kurį matau pro balkonėlį mūsų, tai tiek jūra už mane dabar yra, o priešais man yra kalnai ir saulėlis. Tarsi kažkokia fantastika. Tiesiog. Na ką, dabar keliausim dar
pilnavertiškos vakarienės pavalgyti, nes prieš tai pietavom tokiuose mini bariukuose, kur užkandžiai, mėsai, burgeriai, bulvytės, kažkokių tokių fainų dalykų, tikrai skanių pavalgyti, tai nesinorėjo kažkur eiti labai smarkiai vietauti, tai pasižiūrėsim, koks meniu, kas yra vaikams ir, nu, ir žiūrėsim, kaip keisit dienų bėgyje. Logo pradžia prasidėjo mano su tuo tokia visiškai blogesnė ir liūdna energija, nes galvojau, kad tikrai viskas, nu, tiesiog buvo pavargimas. Dabar kuo toliau, tuo labiau man tikrai šita pati erdvė, viešbučio tikrai patinka ir atmosfera pradeda tikrai labai patikti. Pažiūrėsim, kaip su maistu. Žodžiu, tai šiandieną naktis buvo tikrai prasta, nes tikėtina vakarą Manuelė pasigavo slogą, galvo kondicionierių, kad vaikščiojo pirmyn atgal vaikus, o vietu buvo šiek tiek labiau gal įvykti kažką. Žodžiu, starklis visą naktį užsikimšo nosis, tai šiandieną pusė diena, gal jūros, bet šiandieną yra tokia apsiniaukusi diena. Iš visų prognozių rodoma, kad tai yra tokia labiausiai ne tokia šilta. 31 laipsnis rodo, su dienas rodo 33. Bet bandysim slogą gydytis natūraliais būdais, tai yra jūros druska, kuri yra natūrali. Ir šiandieną dėl daug dienos, kur leisiu, šiandienos praeitumas. Nu, tai žiūrėsim, kaip čia seksis. Nėra čia geras dalykas, nes kai sloga, tai visi ne visokie nervai. Bet pasižiūrėsim, kad mums čia seksis, bet saulė mums tikrai dar ims. Namuose matos, čia visai debesėlis, bet gal mūsų neužpuls. Bet čia visai oras geras. Aš jaučiuosi visai komfortiškai tokiame ore būdama, nes tas, kai kepina saulė 40, tai man būtų mačiau. Nu, žiūrėsim. When you set up a vehicle, and let me see you get low. If you want this scratch, now take it to the floor. Yeah, yeah, yeah. Kažkas susirado vaikų. Kažkas susirado vaikų. Iš karto prasideda, kaip ir sakiau, ta eilutė parduotuvė, tai pakankamai tikrai patogus variantas. Čia gražus įvažiavimas. Dar viena tokia zona, šitoje zonoje jaunesnių nei 15 metų neįleidžia. Štai toks ramus baseiniukas, kuriame prašome laikytis tylos. Šiaip tikrai jauki vieta. Ir plus yra labai faina kavinukė. O čia va, man jau gerai atsilaukia. Nežinau, pasižiūrėsim, man kiek jinai čia verta dėmesio, bet nu vis tiek smagu. Kas yra svarbiausia? Yra svarbiausia, va. Yra svarbiausia paragauti iš kaimo kavos. Ženklas. Amerikos ženklas. Starbucks. Ko sulaukiam? Neįtikėtino dalyko. Lietaus Turkijai. Kas čia toks gražuolis? Miau. Pirmą kartą Turkijoje. Netikėtina. Nu, ne pirmą kartą, bet lyja Turkijai. Ir taip normaliai. Ką mes darom? Bėgam nuo lietaus. Kaip tavo atostogus? Gerai, kaip tavo nosytė? Biškiai yra, ne? Irgim ba baseiną. O tau tik baseinai, taip? O jūra? Nepatinka? Ne.
Tai nuotaikos nuotokios, sviruojančios. Džiaugiuosi bent tuo, kad nuvažiavom į tokį poilsį, kuriame nereikia labai daug aktyviai vaikščioti, nes su 3 metų krize yra ką veikti. Pasakysiu atvirai, mane tikrai labai dar džiugina tas faktas, kad Emanuelė vis dar miega pietų miego, nes kai kurie iš vis vaikai nepripažįsta vežimo, tai džiaugiuosi, kad mes dar esam nusipirkę būtent tokį skietuką, kuris tikrai patogiai susilankstė ir pasidarnauja mums pietų miege. Bet to tačiau, ne, nu šiaip iš esmės tikrai džiaugiuosi, kad pasirinkom būtent tokį poilsį, kuriame viskas pasirūpinta, nereikia galvoti, ką valgyt, ko nevalgyt ir panašiai su valgymo minale visgi ir vėl turi jinai tos problemas, nežinau, jinai nepasikeičia su metai iš metų, niekas nesikeičia, tai, bet gelbsti tikrai tai, kad sakau, nu, nereikia galvoti apie orą, nereikia galvoti apie valgymą, nes nu, tų nervų ir tai pakanka, nes sakau, jeigu važiuočiau kažkur mašiną su to viso amžinu zimu ir tokių amžinų isterikų antplūdžių, nu tikrai būtų ne atostogos, o kažkas nu, neiškaus, o būtent šiame laikotarpyje tikrai man norėjosi visiškai atpalaiduoti galvą, kai variau tiesioginių žodžių prasme tikrai žiauriai smarkiai, ariau, variau ir norėjosi tiesiog visas mintis paleisti ir taip džiaugiuosi, kad tą telefoną tikrai retai paimu. Į rankas, galbūt tas vlogas nebus kažkoks tai ten labai super informatyvus, bet tai kaip ir minėjau, gale vlogo tikrai padarysiu viso viešbučio tokią, nu, reitingą pagal maistą, pagal pramogas ir panašiai, tai pirmasis įspūdis buvo prastesnis, dabar tikrai pats įspūdis tikrai neblogas apie viešbutį, bet kaip ir kiekvienas dalykas turi savo pliusus ir minusus. Tiek kainos atžvilgių, ką tu gauni, ko tu negauni, tam tikri mentalitetų nesuėjimai ir visi kiti tokie niuansai. Tai bendrai apibendrinsiu jau poilsio pabaigoje. O kadangi viešbučio teritorija, Jėzu, aš nesuprantu, kas čia man yra. Kažkokia. Nu ką, jau teko paragauti, tikrai skani kava. Nu, aš sakau, nežinau, ant kiek jinai originali, nes tikro Starbucks'o dar neteko paragauti. Tai šiaip šalta, graži, skani, kava. Testuojam. Nu šitą, žinokit, arbatytė, tai bombinė. Eukalipto. Pats geriausias dalykas, jeigu peršalimas vyksta. Nu, bet, pavyzdžiui, rinkinukų kainas, čia parduotuvė tokia, tai man labai patinka, kad kainus jau rastų rašytus, 8 doleriai, tokie saldumynai, ten sveriami, 100 gramų 6 eurai, tai man patinka vaikščioti ten, kur visas kainas būna surašytas. Atsiradom kvepalų, saldainių, alkoholio rojui. Ta prasme, kainos kvepalų nežinau. Man atrodo, kad yra kai kurios brangesnės, kažko pigiau tikrai neatradau. Bet nu, pasirinkimo tai čia aišku daug ir kažkas jau renkasi saldainius. Oro uosto kainos. Kompleksai, mes pasėdėm tą Max XL. Nu, tai dviem kažką gali pavalgyti, bet burger kingas tai... Ne, 15 eurų, kur
grįžę į Lietuvą ir, žodžiu, pasigabenome namo, įspūdžiai susigulė ir norėčiau tiesiog jums trumpai maždaug pasidaryti tokią išvadą, nežinau kaip gausis trumpai, bet, žodžiu, padaryti išvadą apie visą viešbučio teritoriją, maistas, pliusai, minusai ir visus kitos smulkmenos. Pradėsiu nuo transferio. Transferį į priekį iš oro uosto į viešbutį mes užsisakėm būtent šiame profilyje ir tai darėme jau nebe pirmą kartą ir tikrai nepasigailėjome. Viskas labai tiksliai, aiškiai pasiema, nuveža greitai, patogiai ir panašiai. Atgal mes tos varianto nepasirinkom ir iš tiesų labai gailiuosi, nes vienas iš tokių minusų, kuri turi šitas viešbutis, tai ir buvo atstumas nuo oro uosto iki vačio viešbučio, tai maždaug gaunasi 90 km. Tai su savo transferiu mes keliavome apie valandą 10 minučių, o atgal, kai mes važiavome jau kelionės pabaigoje, kai reikėjo užsukti žmonės paimti iš viešbučių, tai mes užtrukom maždaug 2 ir daugiau valandas. Tai keliaujant su vaiku, šitas dalykas nuotolis tikrai reikėtų atsižvelgti, nes nu ir pačiam nėra labai patogu važiuoti ir ilgą laiką laukti. Tai prie viso to mūsų pirmo įspūdžio, manau, prisidėjo labai didelis nuovargis, todėl kad megom kokias 2-3 valandas, vaikas piktas, mes pikti, nes, nu, nei valgė, nei gėrė normaliai, nei išsimegoja ir, žodžiu, tas pirmas įspūdis pradeda lyginti su kažko, ar čia gal buvo geriau, ar čia gal buvo blogiau, plus dar prisidėjo tai, kad mes po 11 tik tai jau atvažiavom į viešbutį, o čekina vos nesiūlė 3 valandą daryti, tai mes kažkaip išsiprašėm, kad galbūt, nu galbūt 12 valandą, tada nukėlė iki pirmos ir kažkur tik pusė 2 įsičekininom į patį kambarį. Bet šiaip iš esmės galėjome naudotis viskuo, tai nuėjome šiek tiek užkandom, šiek tiek atsigėrėm, nu žodžiu, bent jau atsigaivinom, bet vėlgi su drabužiais, pakankamai šiltesniais drabužiais, vaikščioti prie plius 35 laipsnių tikrai nebuvo pats geriausias variantas, tai todėl tas nuovargis labai labai smarkiai jautėsi. Bet tvarka kambariuose. Šiaip pasitikimas buvo labai labai fainas, ta prasme, man patiko, kad kambariai yra labai erdvus, labai dideli, tikrai balkonas didelis ir vaizdas pro balkoną tiek į jūrą matosi, tiek matosi į nuostabius žiauriai gražius Kemero kalnus, tai mane šitas vaizdas labai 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 pavergė iš tikrųjų. Jūs pasirūpinta įvairiausiais reikmenimis, ten dantų šepetukai ir visi kiti dalykai, tikrai šitas dalykas tvarka aukštam lygiai, tiesiog man galbūt užkliuvo tokia biški senobinė vonė, kuri ir mes iš tikrųjų žvengiam iš vieno tokio atsiliepimo, kažkada ten TripAdvisor'e radom tokį atsiliepimą, kad sako, nu jeigu jau mėgis su vaiku, šitą tualetą negalima vaikščioti. Tai iš tikrųjų buvo toks dalykas, kad nuleidžiant tualeto vandenį, ant tiek smarkiai girdėdavosi, ta prasme toks jausmas, kad nežinau, grūna sienos, nu tikrai labai labai smarkus garsas. Tai pasistengdavau jo naktį nenaudoti smarkiai. Kiti dalykai, minibaras, patalynės keitimas tikrai faina, tikrai erdvų. Man patiko, kad tai tikrai buvo daugiau erdvės, negu mes prie tame viešbutyje buvome, Gurale. Ir vaizdas. Vaizdas tikrai labai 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 patiko. Maistas. Maistas yra atskira tema, kuri labai domina įvairius žmonės. Tai šiaip iš esmės, ką galiu pasakyti apie maistą, maistas skanus, maistas nėra kažkoks riebus labai smarkiai, kaip pavyzdžiui daug kas pasakoja apie Egiptą. Turkijoje tikrai daug įvairiausių daržovių, daug vaisių, kadangi mes keliamo rugsėjo mėnesį, kai visi vaisiai prinoksta ir labai geras jau pats sezonas ir labai pats klimatas geras aukti ir ateina visokie vaisiai, tai tikrai buvo labai fainas dalykas. Po 7 dienų, nu, paskaityk, po 8 dienų tas maistas šiek tiek jau pradėjo pabosti, todėl kad tam tikrai dalykai kartodavosi. Pusryčiai standartinis dalykas, pietų mes labai retai valgydavom tam bendram restoranėlėje, nes būdavo berods 3 vietos, kuriuose tu gali pavalgyti dar papildomai, ta prasme, ten suvalgyti piragėlį, arba galbūt netgi normalų maistą pavalgyti, bulvytės, ten tokios lepioškos jų vadinamos. Tikrai daug įvairiausių vietų, kur papildomai gali užkasti ir pavalgyti normaliai, o ne keliauti į bendrą tą restoraną, nes nu, į bendram restorane tu turi jau eiti persirengęs ir keliauti normaliai. Tai žodžiu, kiekvieną vakarienės metu vykdavo įvairios šalies tą virtuvė, tai tarkim graikiška, itališka ten, ar turkiška virtuvė, tai būdavo tam tikrų patiekalų, labai gražiai pasiruošdavo, patiekimas būdavo pačiam lauke, gali valgyti tiek lauke, tiek išorėje, bet man šitas dalykas tikrai patiko, maistas patiko, aišku, po kažkiek laiko jisai pabosta, nes, nu, kartojasi tam tikri dalykai, kurie yra standartiniai, bet
dar vaikų skyrius. O vaikų skyrius, tai man labai patiko tas vaikų skyrius, todėl kad buvo atskira tokia zona, kur įjungtas yra televizorius, be multikų, niek neapsėita, be filmukų ir, žodžiu, yra pastatyti stalai, matysit video stalai, tėvų stalai, kur gali atsisėsti tėvai ir šalia staliukai tokie. Tai man tikrai patiko, maisto pasirinkimas galbūt galėtų būti šiek tiek didesnis. Tyrelės, ten mišinukai, pienukas, virtos daržovės, garintos ir visi kiti dalykai, dripsniai, taip yra. Bet galbūt kažkokiam mažesniam vaikam gal norėtųsi dar šiek tiek platesnį sortimento, bet vėlgi manau, to sortimento ir taip užtenka, plus dar buvo kiekvieną dieną, 3 kartus per dieną, toksai skyrius pačiame restorane, dietiškas, nu tai diet skyrius, kuriame daržovės garintos, mėsytė garinta, nu visi tokie dalykai, kurie aš, nu toksai sausesnis maistas, bet galbūt kai kuriam žmonėm atvykus tikrai tokio maisto reikėtų, kad nevartoti tam tikro su riebalais arba galbūt turinčius su sveikata problemų. Personalas man patiko, tikrai paslaugus, plus esu pastebėjus, kad Turkijoje labai labai prižiūri tiek, kad katinus, nu, katiems yra atskira zona, jų jau užlipa, tarkim, kai kurie buvo užlipę ant stalų, jie tiesiog neliečia, atrodo kaip šventas dalykas, lygiai taip pat su vaikais pakalbina, Manuelė tiesiog buvo abstrakcija aplinkui, personalas tikrai paslaugus, jeigu galbūt iškyla kažkokia problema, jie iš karto išsprendžia ir šitas dalykas man tikrai būtent Turkijoje patinka. Vaikų zona ir vaikų pramogos, tai vaikų zona tikrai buvo faina, nepalyginsi, kur mes buvom praeitam viešbutį Guralė, todėl kad ten buvo pats vos net darželis, galima sakyti, tokia didžiulė tikrai zona, kuri visą laiką užsiemama, bet man čia patiko labiau būtent požiūris į vaikus, nes Guralė buvo toksai daugiau toks masinis bendrai su tėvais pabūti ir panašiai, čia jau galėjo tėvai palikti drąsiai, užsirašo vardus, užsirašo numerį, žodžiu telefonus. Mes Emanuelės nebuvom palikę, bet mes kars nuo karto naidavome tas veiklos vykdavo non-stop kasdieną, tai lygiai taip pat kaip ir darželis, plus juos su palyda vesdavo į vaikų zonos baseiną, jie susidėdavo su specialiom kepurytėm, piešimai ant veidų, įvairiausios pramogos, nu šitas dalykas tikrai nieko negaliu pasakyti, vakare kiekvieną vakarą vaikų pasirodymai, vaikų apdovanojimai diplomais ir matosi, kad būtent tos animatorius, kurios dirbo iš darbų paklausius, iš kurios yra, tai jos sakė, kad jos yra ukrainietis, tai dirbančios tenai tikrai labai atsidavusios būtent savo darbų, nes tikrai mylinčios vaikus ir gražiai jos prižiūrinčios. Man tas požiūris į vaikus daug labiau patiko, negu buvo praeitame viešbutyje. Žodžiu, kas kalba, liečiant apie baseinus, tai baseinai švarūs, dideli, erdvūs, man labai patiko todėl, kad mes vėl papuolėme į tokį viešbutį, kur yra didžiulė, didžiulė teritorija. Plius įvairios kavinės, didesnis kavinių pasirinkimas, skani turkiška kava arbata, Starbucks'o kavinė, tikrai skani kava, nežinau, ant kiek jinai, sakau, yra sertifikuota, bet iš tikrųjų tikrai labai skani kava, tas aparatas, tos pupelės malamos buvo iš tenai, iš būtent iš tų pakelių. Tai šitas dalykas man tikrai patiko ir pati teritorija yra žalia, visur yra sutvarkyta, aptvarkyta, nes teritorijos kiekis tikrai labai labai didelis. Gal Guralo teritorija yra čiučiu didesnė, čiučiu, bet šitą teritoriją man tikrai irgi patiko, bet vėlgi, ką turėjau labai labai didelį palyginimą ir kas man užkliuvo labai smarkiai, tai palyginus, tarkim, Guralo premjerė, kai mes buvom Belekė, tai mes turėjom beveik, nu, labai didelį kiekį lietuvių, nes ten labai populiarus lietuvių viešbutis, taip pat ir gydėmus tą patį pasako. Būtent šitame viešbutyje, Alvadonoje, mes turėjome didžiausią dalį kalbančių rusų kalbą. Tai buvo daug iš Kazakstano, toliau buvo nemažai rusų ir nemažai ukrainiečių. Dar dalis kažkokia labai labai mažas procentas estų latvių ir lietuvių, galbūt mes per visą savaitę, aš tiesiai šviesiai pasakysiu, kad aš tai manau, kad mes buvome vienintelė šeima, kurie atvažiavome iš Lietuvos. Ne šiaip iš esmės dalyvau tam tikrose rungtyse su animatoriais, tai teko suprasti, kad
pagal plojimus, kad mes vieninteliai esame iš Lietuvos. Bet vėlgi turime suprasti, kad nu, kiekvienas tai priimama labai skirtingai ir kaip kalbėjome tiek su vadovybe viešbučio, tiek su animatoriais, jie tą patį sakė, kad jų kiekis yra tikrai, būtent rusakalbių, tikrai yra labai labai didelis antplūdis ir dabar labai jų daug yra atvažiuojančių į Turkijos viešbučius. Tai toksai va dalykas. Pramogos, kiekvieną vakarą pasirodymai tikrai buvo verti dėmesio, gal buvo keli vakarai, kur, nu, tokia programa, nu, galbūt jo, ten turkiška kažkokia naktis, kuri nebuvo tokia labai įsimintina, kažkuo labai įdomi. Turėjome koncertą tikrai labai smagu, tik tai, kas man nepatiko, galbūt, vat, dabar vat, prisimėjau šitą dalyką, tai kad viešbutyje tikrai nemažai paslaugų buvo mokama. Ne tai, kad nebuvo ten iš vis viskas mokama papildomai ir panašiai, bet buvo tam tikrų niuansų, kurie man tiesiog, nu, tiesiog paliko tokį nemalonų poskonį. Tai kaip pavyzdys, buvo atvažiavusi žvaigždė koncertuoti, atvažiuoja žvaigždė ir prieš kelias dienas tu galėjai rezervuoti staliuką, priekyje VIP zoną ir visi kiti dalykai. Ko mes, pavyzdžiui, kai mes skridom dviesi su vyru į Riksosą, mes turėjome tiesiog prieimą vagrinai prie scenos, mes stovėjom, nieko nereikėjo išsipirti, kai kuriam net nebuvo įdomu. Nežinau, kodėl būtent šis dalykas buvo apmokestintas, tai priekyje zonos su staliukais kainavo, nepatikėsit kiek, 500 eurų. 500 eurų, kad paklausyti valandos koncertą. O toliau staliukai ten po 400 eurų tolimesni. Bet žodžiu, tikėtina, kad jūs susirinko gal kokie 5, kurie apsimokėjo, o visi kiti jau susirado tas vietas, nes jos buvo tiesiog atidengtos, nes žmonės iš viešbučio personalo tiesiog suprato, kad nieks nemokės tokių sumų. Na, buvo žmonės, kurie tiesiog susimokėjo. Bet šiaip iš esmės, tas buvo dalykas labai keistas. Antras dalykas, kas mane tiesiog pribloškė pirmą dieną atvažiavus, tai kad atvažiavus buvo ten tokie mašinytės, elektromašinytės, žodžiu, kaip mes turime Vingio parke, žodžiu, susimokim, nu, aš nežinau, kiek mes mokam, gal kokius 8 eurus už ten 20 minučių, gal, nu, dabar gal daugiau, aš nelabai įsivaizduoju, kokias tos kainos yra, nu, maždaug įsivaizduokim, ar ne? Ir galvojom, kad Manuelė labai norėjo, nu, sakau, nu, gerai, vakare nueisim, pasižiūrėsim, kiek tai kainuoja, nes aš jau buvau įsitikinus, kad tai kainuoja. Vyras sako, nu, gal ne, nebus, bus gal nemokama. Bet ne, aš buvau teisi, kad tai yra mokama, bet aš negalėjau įsivaizduoti, kad būtent tokia suma. Tai įsivaizduokit, 5 minutės pavažinėti su tą mašiną, ne 20, nu, net ne 15 minučių. 5 minutės važiavimo su tą mašinytė kainuoja 15 eurų. Man tiesiog, man akis užlindo, nežinau, man pakaušio visiškai, kai aš išgirdau tokią sumą. Ir supratau, kad, nu, blemba, nu, aš nežinau, mane tas žiauriai papiktino ir aš nesupratau, kodėl, nu, tokios yra sumos. Bet jeigu tu ten imi valandą, tai tau ten abonementas, tai sako, imkit valandą, galėsit paskirstyti per kelias dienas, 70 eurų kainos. Ir aš supratau, kad, nu, mes tiesiog susitarėm su vaiku, mes jai paaiškinom, kad iš tikrųjų, nu, tokie pinigai gali būti išleisti visiškai kitiems dalykams ir mokėti už kažkokią tą neaiškia pramoga, nu, nėra prasmės. Tai vat, ir galų galia pležas, tai pležas, paplūdimys, kaip pavadinsi, taip nepagadinsi, paplūdimys nebuvo pats geriausias, man jisai nepatiko, tiek vyrų nepatiko, Manuelė mūsų turėjo tapkutės, mes irgi turėjom tapkutės iš praeitų viešbučių, bet mes jų nesivežėm, nes visgi galvom, kad bus toksai žvyriukas, o pasirodo, ten buvo žiauriai didelį akmenis iki pat gilumos dainant. Pato jau supratom vos ne prieš paskutinę dieną, kad gale šiek tiek nuėjus toliau, šiek tiek geresnis įėjimas, tokio žvyruko yra, o šiaip esmė tame, kad yra tokie lieptelį, kur tu gali į pačią jūrą užeiti, tai su neįgalumo vežimėlis gali žmonės užeiti pasimaudyti į tą jūrą, bet šiaip iš esmės išlipti iš tos jūros, kai buvo netgi bangos, labai buvo sunku, nes akmenys tikrai duoda apie save žinoti ir tie akmenys tikrai, jie nebuvo aštrus, nebuvo jokių ten ežiukų ir ten medūzų ar dar kažko, bet tiesiog tie akmenys, nu, nueini basas, čia toks kaip ir masažas, bet nu nebuvo fainas ir noro daug nebuvo. Taip, bendrinant, ką aš galėčiau papasakoti apie šitą viešbutį, tikrai jisai nebuvo blogas, tikrai nebuvo netgi vidutinis, jisai tikrai yra geras. Dar mes su vyru kalbėjome per svarsime, ar mes norėtumėm sugrįžti į tokį viešbutį, tai gal daugiau ne negu taip, tai nebuvo visiškai kategoriškai ne, bet šiaip tam tikri aspektai, kurie erzindavo, tai yra, jie ir yra, kurie erzina, bet bendrai paėmus tikrai personalas, maistas ir teritorija žalia graži, viskas tikrai
tikrai gražu, simpatiška, bet aš siūlyčiau jums pabandyti ir galbūt jūs atrasit tam tikrų dar geresnių vietų, pasidalinsit, o galbūt nukeliausite tą patį Alvadoną ir sakysit, jūs tiek, ką čia nusišneki, viskas čia buvo gerai. Žodžiu, tai labai tikiuosi, kad kažkiek buvo naudos šitame video, susitiksime mano kitose videose, ne tik kelionėse, susitiksime dar kokiuose darbuose ir labai tikiuosi, kad šitas video išvis viešumą ir aš vėl startuosiu normaliai su savo YouTube vlogais. Tai ačiū labai, kas žiūrėjot ir susitinkame kitame video.